Štai jau daugiau nei 20 metų, kaip mes patys, Lietuvos piliečiai, renkame savo valstybės lyderius. Vieni rinkimai praeina, kiti ateina. Vieni lyderiai keičia kitus. Ar galime teigti, kad jau įgijome patirtį, pasirinkdami pačius patikimiausius ir išmintingiausius? Deja, didėjantis nusivylimas, valdžiomis ir rinkėjų pasyvumas verčia rimtai susimastyti, kas ne taip. Gal Lietuvoje apskritai nėra iš ko pasirinkti, o atėjusiai į valdžią visi jie tokie vagys, savanaudžiai ir nemokšos? O gal nemokame pasirinkti, bei skubame nusivilti tais, kurie mums nuoširdžiai ir sugebėdami dirba ir kaip tik todėl yra puolami? Ar vis dar per 21 metus neįsisąmoninome, kad valstybei valdyti reikalinga išmintis, patirtis ir atsakomybė? Tad padiskutuokime apie tai, kaip Lietuva renkasi savo lyderius, laidoje Turi būti kitaip. Sveiki, gerbiami televizijos žiūrovai, mes ir vėl susitinkame laidoje Turi būti kitaip. Ir šį kartą mes kalbėsimės apie tai, kaip Lietuva renkasi savo lyderius. Štai jau daugiau nei 20 metų, kaip mes patys, Lietuvos piliečiai, renkame savo valstybės lyderius. Vieni rinkimai praeina, kiti ateina, vieni lyderiai keičia kitus. Ar galime teigti, kad jau įgijome patirtį, pasirinkdami pačius patikimiausius ir išmintingiausius? Deja, didėjantis nusivylimas valdžiomis ir rinkėjų pasyvumas verčia rimtai susimastyti, kas ne taip. Gal Lietuvoje apskritai nėra iš ko pasirinkti, o atėjusiai į valdžią visi jie tokie vagys, savanaudžiai, nemokšos. O gal nemokame pasirinkti, bei skubame nusivilti tais, kurie mums nuoširdžiai ir sugebėdami dirba, kaip ir todėl yra puolami. Ar mes renkomės vedami įsitikinimo, kad būtent tas lyderis ar partija geriausiai sugebės tvarkyti Lietuvos reikalus, kad ir man, jos piliečiui, bus nuo to gyventi geriau? Ar tas pasirinkimas yra paremtas kažkuo daugiau nei tikėjimu, pažadais ir gandais? O gal pažadai žmonėmis malonesni nei jau nuveiktų darbų ir jų naudos Lietuvai pripažinimas? Todėl lengvabūdiškai patikime savo ir šalies likimą pasitikėjimo nevertiems ir nusiviliame? Ar vis dar per 21 metus neįsisąmoniname, kad valstybei valdyti reikalinga išmintis, patirtis ir atsakomybė? Tad ir padiskutuosime apie tai, kaip Lietuva renkasi savo lyderius. Šiandien mūsų laidoje svečiuojasi buvęs ilgametis susisiekimo ministras Jonas Biržiškis. Sveiki, ministrė. Ir štai jums pirmas klausimas. Mes kalbame apie tai, kaip Lietuva renkasi savo lyderius. Jūs dirbote bene 6 vyriausybėse ir dirbote su įvairiais skirtingais žmonėms. Sakykite, kaip jūs vertintumėt jų kompetenciją, pasirengimą, ar visi jie buvo subrendę, ar galite patvirtinti, kad visi jie gebėjo deramai vadovauti šaliai labai svarbių valstybės kūrimo laikotarpiu? Jeigu priimti dėmesin, kad vyriausybė pono Alberto Šimėno, kuri ten kelias dienas tik prabuvo, tai aš 7 vyriausybė ir 7 kartus buvau prisaikdintas Lietuvai. Žinoma, skirtingi laikotarpiai buvo dabartinė situacija ir anksčiau. Anksčiau irgi buvo labai politizuota, bet buvo ta politika labai aiški. Tai buvo tie, kurie už nepriklausomą Lietuvą ir tie, kurie jos nenorėjo. Žinoma, ta buvo mažumas, kaip sakom, kietataučiai ten buvo, tačiau buvo ir lietuvių. Tai todėl visi, kurie mes dirbom, tai buvom, žinoma, įsimylėję tą Lietuvą, visi dirbom Lietuvą ir nebuvo tokių kitų kažkokių pamastymų ir padarimų. Dabar aš sakyčiau, dėl pasirinkimo yra turbūt per daug sureikšmintos partijos. Tai jos susikūrė, save daro ir labai sunku išrinkti tą lyderį dėl to, kad tos pačios partijos yra labai neaiškios. Jeigu taip jau pažiūrėti, tai į partijas to jos beveik visos vienodas, tik tai formas, kaip jos veikia, yra skirtingas. Vieni tai populiarumą ten siekia savo gražiais veidais arba savo pažadais, kiti kaip dvi tokios pagrindinės partijos, konservatoriai ir socialdemokratai, kažkaip ir susiniveliavo, kad jie labai panašus pasidarė. O tada lygtai buvo labai ryškiai išaiškinta dešinė ir kairė. Sunkus buvo laikotarpis dirbti, žinoma, aš sakyčiau, kad tame laikotarpį reikėjo patirties, reikėjo kompetencijos, reikėjo nebijoti priimti sprendimus.
Dabar aš žiūriu, bet kokį sprendimą tai labai ilgai ruošiamas, labai jis yra svarstomas, labai jau derinamas daug yra ir to sprendimo nebelieka galų gale. Mes tada kažkaip tai, sakyčiau, pirmoji vyriausybė ypatingai, tai viską tą atsakomybę nebijodami ėmėm patys pirmiem savo. Aš taip įsivaizduoju, kad ministras tai yra tos srities, kuriam pavesta tos, atsakingas žmogus. Jis už turi viską atsakyti. Negalima taip, kaip sakyti, aš nežinojau, aš nemačiau, aš nedariau. Tada mes buvom, reiškia, tikrai atsakingi ir atsakingi prieš savo darbą ir, sakyčiau, atsakingi prieš valstybę. Tai. Jeigu kalbėti apie vadovai, kokie buvo, tai skirtingi labai. Žinoma, dirbau aš su 7 premjerais, jie visi labai skirtingi. Tai aš sakyčiau, kad ponia Prunskienė tai buvo labai veikli, energinga, labai norinti padaryti premjerė, pačioj sunkiausiam tokiam laikotarpį viskas yra. Tačiau jie, žinoma, turėjo vieną tokią savo savybę, kuri ne visuomet gal yra ir teisinga, jie norėjo visą laiką būti pirmas žmogus valstybėje. Tai, suprantat, pirmas žmogus jau buvo paskirtas, taip, suprantat, iš kartai pasidėjo. Atsirado konfliktas. Tai pirmas konfliktas nepriklausomai Lietuvoje, kada du pirmi negali būti. Ir žinoma, ponia Prunskienė negalėjo išlaikyti tos įstabas, nors ji valstybei buvo reikalinga, darbšti, galinga, komunikabili ir panašiai. Žinoma, man gaila šiandieną, kada ponia Prunskienė tai buvo sumenkinta ir ji dabar, žinoma, blaškosi ir sunku jai dirbti ir sunku ją vertinti, tačiau ji kaip tokia, kaip politinė veikėja, kaip vadybininkė valstybės, buvo nepanaudota. Yra žmonių, kurių įtaka Lietuvos likimui sunku aprėpti, suvokti ir įvertinti. Visą tai padarys visagalis laikas. Prisiminkime vienos iškiliausių Lietuvos moterų, profesorės, nepriklausomybės akto signatarės, pirmosios nepriklausomos Lietuvos premjerės Kazimieros Prunskienės akistatas su pasauliu. Telkimo veiksmu yra Respublikos suverenitetas, kuris jungia ekonominius interesus su ekologiniais, kultūriniais, tautiniais, politiniais. Kaip tik todėl mūsų persitvarkymo sąjūdžio platformos viena iš centrinių punktų yra Respublikos ekonominis savarankiškumas. Tvirtas žingsnis nepriklausomybės kelyje – Kazimieros Prunskienės kova už Baltijos šalių ekonominį savarankiškumą. Geriau visiems gyventi skirtingai gerai, negu vienodai blogai. Maskva, 1989. Но может ли быть неправильным или нерационально-эмоциональным весь литовский, эстонский или любой другой народ? И кто может взять на себя миссию оценки этого? Народ моей республики, как и многие другие народы, способен к творческому созиданию, трудолюбив и нацелен на лучшую жизнь. Он не хочет присваивать чужого труда, жить по подаче центра. Да и откуда центру это берется? Мы настаиваем на всеобщность принципа «лучше работая, иметь право и лучше жить». Это не исключительное, а всеобщее право каждого народа. Непризнание этого по отношению к людям Литвы или любой другой республики – это отступление от самого святого, что есть у человека и у народа, от права на свободное самоопределение. Pagaliau, nepaisant agresyvaus Sovietų Sąjungos pasipriešinimo, Lietuvos nepriklausomybė paskelbta. 90 metų kovo 17 dieną Lietuva sveikina savo premjerę. Laisvės džiaugsmą ir visuotinę euforiją keičia rūpesčiai. Jau pirmosiomis ekonominės blokados dienomis
Premjerė išvyksta ieškoti Lietuvai pasaulio galingųjų paramos. Pirmiausia, i Skandinavijos šalis. Regjeringen blitt hørt over hele den vestlige verden, samme dag som Sovjetunionen har skrudd olje- og gasskranene i. For å be om økonomisk hjelp. Heller ikke som del av en kompromissløsning med Sovjetunionen. Tai nėra kompromiso objektas. Galima kalbėti apie kompromisus realizuojant nepriklausomybę ir derinant Lietuvos ir Tarybų Sąjungos interesus, bet tik tai ne pačios nepriklausomybės sąskaita. This is how Prime Minister Manley of the island of Jamaica made his entrance at the White House today. Dėl savo iškilios ir drąsios laikysenos, atstovaujant Lietuvai, Kazimiera Prunskienė pasaulyje vadinama gintarinė ledi. O kaip sutiks ją tuometinis Baltųjų rūmų šeimininkas, prezidentas Džordžas Bušas? Didelės viltys, įtempti susitikimai, paprasti klausimai ir labai sudėtingi atsakymai Amerikos televizijose ir nacionalinėme spaudos klube šimtams žurnalistų. Aš manau, kad nereiktų šiandien aiškinti, jog tai nėra Lietuvos ir Kremliaus konflikto išraiška, o Kremliaus konfliktas arba iššūkis kitoms valstybėms. Šiandieną mes aplankėme iš ryto archyvus, kur yra saugomi dokumentai labai reikšmingi Amerikos tautai, tai yra Amerikos nepriklausomybės pareiškimas. Ten atėjo mintis, kad tikrai yra laimė Amerikos tautai, jog šis dokumentas nebuvo suspenduotas ir kad jūs turite demokratinę valstybę. Todėl, manau, nesunku jums suprasti ir tai, kad siūlymai suspenduoti nepriklausomybę arba jos dokumentus, kovo 11 dieną priimtus, yra gerokai prieštaringi ir nekontaktuoja su tuo, ką kadaise padarė Amerikos tauta. Todėl manau, kad nebus nekuklu pakviesti čia esančius spaudos atstovus, prisidėti prie to, kad mūsų klausimas, aš turiu minti Lietuvos klausimas, spręstųsi visoms pusėms priimtinu būdu. Aš turiu minti Lietuvą, Sovietų sąjungą ir visą pasaulį. O šis būdas yra Lietuvos nepriklausomybės pripažinimas ir įtvirtinimas. Val. 17:45 Vilniaus aerouoste nusileido vyriausybinis lėktuvas atskraidinęs Lietuvos Respublikos ministrų tarybos pirmininkę Kazimierą Prunskienę iš 2 savaitės trukusios kelionės. Norėdama ar ne, viso pasaulio spauda turėjo pripažinti, jog Džordžas Bušas ir Margaret Thatcher, François Mitteranas ir Helmutas Kolis priėmė Lietuvos premjerę, padarė ne tik spaudimą, bet ir tiesiog akibrokštą Michailui Gorbačiovui. Ši istorinė kelionė dar kartą įrodė, kad lietuviai savo laisvės sieks visais įmanomais būdais. Kazimierą Prunskienę pasitiko Lietuvos Respublikos aukščiausiosios tarybos pirmininkas Vytautas Landsbergis, jo pavaduotojas Bronislavas Kuzmickas, vicepremjeras Romualdas Ozolas, kiti Respublikos vyriausybės atstovai. Trumpas interviu prie lėktuvo trapo. Miela pirmininkė, pirmas klausimas galbūt ir su jumoru. Jūs žinot, kad jūs reikia įrašyti Gineso knygą. Jūs per 2 savaitės aplankėt net... Do katedry zbliża się była pani premier Kazimiera Prunskienė. Tarp gausybės susitikimų, kaip dvasinė atgaiva, vizitas pas didelį Lietuvos laisvės siekių rėmėją šventąjį tėvą, popiežių Joną Paulių II. Dieve, tu visoms tautoms vieną davei pradžią ir vieną iš jų norėjai suburti savo šeimą. Widzimy, że naprawdę papież pragnie przyjechać do Litwy i teraz ja osobiście zastanowiłam się, czy naprawdę Litwini są godni, żeby przyjąć. Lyg tvirtybės dovana ir nuoširdi draugystė su šviesios atminties dvasininku monsinjoru Kazimieru Vasiliausku, kurio žodžiuose ir paguoda, ir padrąsinimas. Yra šviesos ir tamsoje, ir laisvės vergo Rusija, ir lobio vargšo krepšyje, ir daug žėruoja iš dausų, nakties bedugnie šviesu,
bet tik gyviems nuo jų švieso. Jūs ir tada, kai mes mitingos sąjūdžio dalyvaudom kartu, kaip tada tos šviesos visą daug matėm. Ir tiek niekad nemačiau, kad jūs apie tamsą kalbėtumėte, visuomet kalbėti apie šviesą. Duok Dieve, kad tas šviesus optimizmas būtų charakteringas bruožas jūsų būties ir gyvenimo. Žinoma, pradedant pono Vagnorių pasisuko, labai jau supolitizavo valdymą. Iki tol buvo pirmoji vyriausybė, sakyčiau, niekas nekreipė, kokios to, gal ne pakraipos, visi buvo pakraipos už nepriklausomą Lietuvą. Tačiau nekreipė į tą, ar tu tokioj partijai dalyvauji. Daugiau kompetencija žmogus. Tai buvo ieškoma, kad žmonės galėtų spręsti ir padaryti. Ir ponia Prunskienė taip ir davė visiems, sakė, jūs esate tie, reiškia, vairininkai savo srityse ir prašom vadovauti, kaip yra į bendrus globalinius. O vėliau prasidėjo tie nepaprastai politiniai tie dalykai, kad tą reikia paskirti darbą, tą reikia priimti, tam kažkokias nuolaidas daryti. Ir va čia prasidėjo ta mūsų Lietuvos tokia iš smulkmenų, prasidėjo negeri dalykai darytis. Aš manyčiau, kad vyriausybė turėtų dirbti tik kompetentingi, nebijant atsakomybės ir, žinoma, labai norintis ne savo partijai padaryti, ne savo asmenybei, kuri turi ten propaguoti jį, bet tai valstybei, kurį paskirti. O dabar, jūs vis tiek tikrai atidirbote ilgai, matėte visko ir dabar, nors jūs šiai dienai jau ne ministras, bet vis tiek vertinate. Tai dabar sakote, nuo Vagnoriaus jau prasidėjo politizavimas, o dabar? Suprantate, dabar dar yra sudėtingiau. Dabar jūs pažiūrėkit, premjeras su kokia komanda dirba, jeigu tai padaryti. Jis reiškia ne tik tai, kad, suprantat, labai supolitizuota, jeigu ne su mumis, tai tada jau likti ir priešas. O čia yra baisus dalykas. Tai, galėjo partijos būti daugiau tolerantiškas, tačiau susikūrė daug partijų, kurios laimėjo kažkokį ir prasideda paprasti prekybiniai dalykai. Aš eisiu su tavo į koaliciją, tai jeigu tu man duosi tokią postą. Tai dabar tą postą aš pasirinksiu tą partijėlį kokią nors, kuris man bus naudingas. Ir suprantat, kartais papuola atsitiktiniai ministrai. Ir niekur negali dingti, čia net ponas Kubilius nieko negali padaryti. Kita vertus yra dar viena bėda. Aš nežinau, kaip gali spėti ministras dirbti trijose vietose. Visi jie Seimo nariai, dauguma. Sėdi Seime. Tai kas tada tai ministerijai vadovauja? Taip ministerija tai didelis, sakyčiau, ūkis arba didelis rytis, ar kaip ją pavadinti, ją reikia žinoti. Jeigu ministras nori, tai viską turi žinoti, viską daryti. Tai aš suprantu, ant kiek negabus gal būtų vadovai, bet vis tiek tai yra du krūviai. Kita vertus, dar jie kai kurie turi ir partijos vedlių. Aš jau trijose vietose dirba. Ir čia prasideda dar kiti negeri, kada yra tokios partijos daug, šiuo momentu ministrų skirtingų partijų, kiekviena partija bando per ministeriją sukurti savo įvaizdį, jau nekalba apie kitus dalykus, įvaizdį, kad jis kažkaip tai padaryti. Ir prasideda ministrų toks, sakyčiau, arba vadovo dabartinių norėjimas greitai parodyti kažką tai tokio veiksmingo. Tai neturi ilgalaikių programų, kurios sakytumėm kažką tai reikia padaryti. Kaip taisyklė, kada ateina naujas ministras ir jie dažnai keičiasi dabar, tai kas buvo sena, viską kažkaip stengiasi paneigti arba pamenkinti. Tai po to, reiškia, kuriamas, reiškia, tie greiti kažkokie įvaizdžiai reikalingi projektai. Tai ar ten kažkokį teatrą reikia atidaryti, ar kažkokį spektaklį, ar ten, sakytumėm, kažkokį ten paleisti liniją, ar ką nors, tai viskas tas gyventojams efektyvų, gražiai per televiziją rūdosi, bet ministras tai turi įsigilinti visą savo visumą tos srities ir jis už tą visumą turi atsakyti. O čia, kada, kaip ten Barbė 9, aš manyčiau, kad reikėtų panaikti, kaip tai gali būti ministrai vienu kartu ir politikas,
Ir jis juk stambus ūkinis vadovas. Ja, čia, kaip sako, tai patraliai 9 mamos vaikas be galvos. Nu, galbūt taip. Jūs pradėjote nuo pirmosios vyriausybės ir baigėte dirbti jau 12-oje, turbūt taip reikėtų, ar Algirdo Brazausko, o pagal gal Pakso 11-oje vyriausybėje. Kaip apibūdintumėt vadovavimo ir žmogiškų santykių vyriausybių kabinete kaitą nuo pirmosios iki paskutiniosios jūsų kadencijos? Nu, aš baigiau 7-oji vyriausybėje, tai buvo ponas Stankevičiaus vyriausybė ir žinoma skirtingas vyriausybės. Jeigu pirma vyriausybė buvo, mes viens kitiems jau norėdavom padėti, viens kitą konsultuodavom, nebuvo jokių piktumų, nebuvo, suprantat, kad vienas, kad ir tokio įtampo pasisakydavo, juk nešventi visi tai būdavo, bet visi suprasdavo, kad tas laikotarpis labai atsakingas Lietuvai, kad reikia padaryti geriausiai. Nesvarbu, koks tai buvo mentuotas, visas ministerijas buvo valdomas, sakyčiau, gerai. Dėl to, kad tie įvykiai, kada buvo, kada naktį perėjau iš vyriausybės į savo ministeriją, žiūriu, kad visi darbuotojai nekviesti sėdi ministerijoje. Duris užremtas su basliu, kad neįeitų. O tokia buvo situacija, bet tada, reiškia, visi pripažina, tai tie, kurie, suprantat, ėjo su nepriklausoma Lietuva ir lika, visi persirientavo į tą, suprantat, šventą dalyką tai yra. Nu, vėliau tai, žinot, prasidėjo vyriausybėse skirtingi žmonės labai jau prasidėjo ir, žinoma, karjeristų tokias Nebe už Lietuvą ar dėl karjeros? Nu jo, visi už Lietuvą visą laiką. Dabar dar garsiau, kad už Lietuvą. Kas garsiau, tas reiškia kokią formą ieška, kaip čia parodyti didesnį patriotą. Tačiau jau atsirado to, kad jie turi kažkam atidirbti, kad kažkam to įsipareigojimus padaryti. Ir čia, žinoma, ir vyriausybės, ir tuo pačiu, žinoma, autoritetai ir svarbiausiai Seimas, kuris, reiškia, ten buvo toks renkamas, išrenkamas, sakyčiau, irgi neaiškiais būdais arba neaiškiais. Mūsų tautos žmonės labai paprastai kažkaip tai pateikė, bet ką, tai kaip čia galim praeiti daug tokių variantų. Ir Šostauską, ir kitus, daug čia išvardinti, arba kad ir Valinska tas šou. Tai suprantu, viskas tas pasidarė, kad patiklu, aš padarysiu tą, aš padarysiu, tik atsisėda į kėdę ir viskas tas baigėsi. Tai aš sakyčiau, pirmoji vyriausybė ir pirmieji buvo tokie pati patikimiausi, geriausi. Jeigu sakyti apie premjerus, tai žinoma, daugiausiai imponuojantis premjeras tai buvo Lubys. Kaip jie nesakytų, bet jis tik dirba kelis mėnesius ir išėjo. Bet tai buvo žmogus, sakyčiau, su labai daug, jis mokėjo organizuoti darbą, jis žinojo darbą, suprantat. Palyginus su Brazausko Algirdu, tas turėjo visą laiką šleifą to buvusio komunisto, reiškia, ir jam trukdė tą visą gyvenimą padaryti, o Lubys buvo ir dešinysis, suprantat. Ir, žinoma, jis, jeigu būtų porą metų padirbęs, tai būtų ta mūsų valstybės tą laivą ar tą įdėjęs į rėmus ir būtų įsėjęs. Bet nemėgsta Lietuvos. Bet, tai suprantat, jis išėjo, dėl to atsirado didelis koncernas Achema, jeigu jis nebūtų buvęs, tai galbūt Achema subankrutavęs, kiek čia įmonių tokių didelių galingų subankrutavo ir visai nieko nėra. Dabar reiškia sėkmingai dirbantis koncertas, ne visi suprantam kažkodėl kokių pretenzijų turi. Aš sakyčiau, reikėtų džiaugtis, kad yra tokių verslininkų, tikrų verslininkų, aš visą laiką truputėlį, kurie sugeba išlaikyti verslą, sukurti tą tokį, sakytum, objektą, kuris duoda valstybei pelną, kuris duoda pajamas. Tai mes kažkaip tai labai dabar pripratom verslą supinėmi viską. Tai, reikia remti ir reikia galvoti tie, kurie daro produktą.
kuris parduodamas yra, kuri Lietuva gali užsidirbti ir susimokėti už tą sumautą naftą ir dujas, tai suprantat, niekur nesėdės. Mes visus, kaip tik tai kioską atsidarė, tai verslininkas, suprantu, koks čia verslininkas, prekybininkas, jau gražiai sakyti, prekybininkas, tai jis jokio produkto nesudaro, aš perku, parduodu, nu gal gerai ir kad tai jis prasimaitina, čia nieko baisaus, bet prioritetą reikia duoti tiems, kurie gamina produktą, kurį galima pardavus išlaikyti visą valstybinę infrastruktūrą ir, suprantat, padaryti. Vis tiek reikia kažką pagaminti. Kitas klausimas jums būtų, kuo paaiškintumėte, kad vienintelė vyriausybė pirmoji iki šiol bendrauja, tarpusavį turi savo klubą ir nepaisant priklausomybės skirtingoms partijoms ar partiškumo pagarbiai elgesi vienas kito atžvilgiu? Nu, kažkaip matyti tokia, kokia buvo vyriausybė draugiška ir gimusi toj sudėtingo laikotarpį, tie visi mūsų kontaktai ryšiai, nors mes ir žinoma labai skirtingi pagal savo ir išsilavinimą, ir mentalitetą, ir galvojimą galbūt yra. Tačiau taip šiandien, kad mes su didžiausiu malonumu kiekvieną mėnesį renkamės, ir nepriverstinai, ir suprantat, niekieno neišlaikoma, ir toks yra, kaip saka, klubas, kurį visi norim pabūti kartu. Pabūti, nu, iš to klubo 3 pas mūsų jau mirė, tai prezidentas Algirdas Brazauskas, Romualdas Sikorskis ir šitas ryšių ministras Kostas Birulis, o visi kiti, tai mes beveik 80% kiekvieną kartą susirinkam. Juk aš dalyvau kažkodėl 7 vyriausybės, bet kiti tų klubai, nors jie kažkaip laikas, nu, koks nors jubiliejus vienas pakviečia, bet tačiau tokios draugiškos kompanijos nėra. Taip. Ir atrodo, kad su amžium to mažiau norėtų su to draugauti, taip, bet yra tokie dalykai, kurie patraukė ir reiškia, buvo viskas nuoširdus. Tai dirbate kaip komanda? Buvo nuoširdus santykiai, nuoširdus noras dirbti buvo. Ir tada, nu, paskui tą pirmą vyriausybę bereikalingai taip jau pradėjo menkinti, dėl to, kad čia buvo turbūt susieta viskas su ponios Prunskienės to populiarumu labai dideliu viskas ir kažkaip tai mumis tos padarė, kad yra. Tačiau ta vyriausybė tikrai, aš pasakyčiau nuoširdžiai, kad tai buvo gera vyriausybė. Ar dabartinė situacija, kai žmonės nepasitikė nei vyriausybės vadovais, nei Seimu, išskyrus jos vadovę Ireną Degutienę, o atrodo, kad šiems tai visai nematais, yra normalu? Nu, čia jau daugiau principai, tai prasideda viskas turbūt nuo Seimo vitrinas, tai iš ten turbūt atėjo, kad viskas po bet kokią atsitikimą kažkaip viskas užglaistoma, uždaroma. Tai. Ir jeigu mes matom, kad užsienyje, kad reiškia atsitinka su kažkokiu vadovu ar ministru arba su kokiu, tai koks tai, ar su panoms, ar su girtuoklystėms, ar su kuo ten grubiai sakant, tada yra principas, kad reikia atsistatydinti. Tai pas mus tokia nėra. Bet dabar pažiūrėk, kad Seime jau pradėsim. Kas ten vaikščiojo? Vienas vaikščiojo su jumis, nesenai rodė čia su operatoriais, už vedėją paturmiškės, kas ten kur eina, tai vis tiek Seimo narys turėtų spręsti, kad tokių reikalų nebūti ten šau kažkoks vedėjai. Bet matai, kiekvienam reikalinga, kad jis matytų žmonės ir kad jis yra geresnis už kitus. Bet tai čia toks yra dirbtinas. Arba pana Žilinska situacija, arba ten naujam to Seimo narė, kuri įčiut iš kalėjimo atėjo į vidų. Tai kaip gali žmonės jos mylėti ir kaip jos, kad tas būtų reitingas jų didelis, dėl to, kad jie patys neprincipingi tai yra. Nu, paskui su to pačiu viskas sukasi ir į apačią, vyriausybė tai yra pavaldi Seimui, pavaldi prezidentai, tai reiškia, tai ir ten tada atleisti, kai buvo su panu Kreiviu, ten tokias nesąmonės viskas buvo ir dabar ten tai su visais, jeigu ministrai visi kur tai po truputėlį pakabinti yra. Tai tautai reikia, kad jos gerbtų, tai turėti visuomet aišku ir tikrą atsakymą. Ačiū labai, geras ministrė, ačiū Jums.